Nepabūgę pūgos vėjų ir minusinės temperatūros per 2000 drąsuolių leidosi tradicinį naktinį žygį Klaipėdos sukilėlių takais. Nebaisu su draugais einu, tai... Manot, bus linksma netgi. Taip, taip. O to vėjo pūgos audros? Nebijom, prie jūros gyvenom, tai... Vakar vakare jau pradėjo bejoti, tokias pūgas prasidėjo, kadangi dar šitas šiaurys vėjas, 14-15 metrų, nu, galvočiau, ekstremalų jau. Bet kadangi vėjas biški nurimo, pasnygo, nu, į pusį nugarą bus lengviau eiti. Jūra šiandien negailestinga mums, labai priartė vakarų vėjas, priputė labai prie kranto, sakykime, atskiruose etapuose, tarp kopos ir jūros vandens bus metras, pusantro metro atstumas, todėl, reiškia, reikės laikyti saugaus atstumo situaciją, na, ir šiek tiek pūga. Vyriausiam žygeiviui 80, jauniausiam vos 11. O kaip nusprendė žygiuoti, na, tokį nemenką ar net stumą? Nes pasiūlė tėtis, nu ir apsisprendžiau, kad eisiu. Dažnai su tėčiu keliauji tokius atstumus? Pirmas kartas čia. Anot renginio organizatorių žygio metu paminėtas Klaipėdai itin svarbus istorinis etapas. Žygis yra skirtas Klaipėdos krašto prijungimui prie Lietuvos paminėti. Istorinė atmintis, aš manyčiau, ir suveda žmonės paminėti tai, kas yra svarbu mūsų tėvynei, mūsų tautai. Tai Klaipėdos krašto prijungimo įvykis, kuris, aš manyčiau, pakeitė viso Lietuvos veidą ir dabar keičia Klaipėdos kraštas Lietuvos veidą. Ir prisiminti įvykį yra būtina, aišku, paminėti ir malda, ir žygiu, ir dėkojimu. Žygio dalyviai įveikė 25 kilometrus pajūrių nuo Palangos iki Klaipėdos. 7 kilometrai ekstremalaus žygio palė jūrą. Vat čia atstumas tas 3 kilometrų, kur jūra labai priartėjusi yra prie kranto. Dėl pandemijos šalyje galiojantis įstatymai koregavo ir žygio planus, sako organizatoriai. Mes paprastai žygiuose visada vaišindavome košę kareivišką, arbatą duodavome, būdavo iškilmingas. Mes pradėdavome visą laiką 22 valandą, visi tūkstančiai žmonių sugėdodavom himną, todėl pandemija neleidžia mum būriuotis, todėl grupelėmis išeinam atskirai ir viešo maitinimo nebus. Žygis su kilelių takais organizuojamas jau 21 kartą. Reporterė Elvira Sakalauskaitė Laukevičienė, Klaipėda.